Labas vakaras, krepšinio gerbėjai, sveiki atvykę į Alytų, kur dar vienas Lietuvos krepšinio lygos rungtynės žaidžiamos šį vakarą. Universalumas, kad prieš Kazakauską gali gintis tiek vienas, tiek kitas. Prieš Morkeliūną irgi, o čia pasileidžia į priekį Girdžiūnas, labai gražus prasiveržimas ir taškai kairę ranką. Mažina skirtumą iki trijų, aikštelės šeimininkai, blokas. Guščiko stogas, čia greitas perdavimas, pašokdina Julius Kazakauskas varžovą, pelno taškus, mažina skirtumą iki vieno. Kačinas klaidino Guščiką ir staigus prasiveržimas Džerajus Grantas deda iš viršau. Tikrai skirsto kamuolius Hernandesas, mato laisvus komandos draugus, dabar sukūrė progą Geiminui, šis pro šalį, kitoje aikštelės pusėje Šarakauskas. Dar vienas dėjimas iš viršau, lieka sekundžių Dukijai, Danisevičius veržėsi, labai sunkus metimas, kurį pataiko per Vytautą Šarakauską, Lietuvos Dukijos pažymė. Sekundė lieka metimui, Hernandesas, na čia ispaniškus dydami iš tikrųjų. Kaip mėgsta ispanų gynėjai, perimetro žaidėjams, kurie tokiu atveju gali drąsiau veržtis po Dukijos krepšiu. Vytautas Šarakauskas situacija nebuvo dėkinga, jis atidūrė prieš stipresnį Kaširovą, tačiau apsigina, o Klaipėdos Neptūno komanda terrorizuoja Alytaus Dzūkiją, dar vienas tritaškis dabar, paskutinė trečioje kelio minutė, Hernandesas. Gerimus prasiveržimas, kairia ranka, pelno taškus. Na tikrai, stebėt Alejandro Hernandesą perdavimą ir dabar gal net jau ir per daug nesavanaudiškai sužaidė Neptūno komanda, nors prasiveržimas ir taškus Larry Drew vis tiek pelno. Na, bet jau tikrai našta. Čia Girdžiūno puikus malamas. 80-56 triuškina tik Klaipėdos Neptūno pergalę. Ir po ilgokas pertraukas matome Dainių Adomaitį su šypsena veidė.